Kągi, o šiandien pakalbėkime apie grikius. Kaip juos originaliai ir kitaip paruošti, kad nebūtų tiesiog košė. Pradėkime nuo virimo. Aš, jeigu noriu gaminti, pavyzdžiui, ir ryte jausti šiltą grikų košę, tai tada aš verdu ją iš ryto. Jeigu aš gaminu labiau salotinio tipo patikalą ryte, tai tada iš vakaro tiesiog užpilu net neverdančiu, o tiesiog drungnu vandeniu ir palaikau per naktį. Ir tai palaikytus grikius, štai aš čia turiu lėkštėje. Dabar parodysiu kelis ingredientus, kurie labai tiks su grikiais. Kažkaip ne visi įpratę valgyti saldžius grikius. Taip, pavyzdžiui, vaikams galima būtų paruošti grikius su varške, tada bananas ir įvairiausios uogos. Tai tiesiog išvirtus grikius įdėkite varškės, supjausykite bananą, galite į šiltus grikius įdėti, tada labiau ištiš bananas ir paskaninti uogomis. Bananas duos saldumo, uogos tokios rūgštelės ir spalvos, o varškės kremas tiesiog konsistencijos, kad jie nebūtų sausi. Antras mano pasiūlymas, tai yra, labai mėgstu jį valgyti rytais, tai yra mozzarella sūrius, taip pat džiovinti pomidorai ir švieži pomidorai. Pomidorų supjaustykite kubeliais, paskaninkite kubeliais pjaustytų džiovintų pomidorų, suplėšykite mozzarella ir viską paskaninti grikiais. Kitas variantas, jeigu nemėgstate ir nevartojate, pavyzdžiui, pieno produktų, galite džiovintus pomidorus, tada šviežius pomidorus, dėti taip pat čia kriaušę ir įvairiausių salotų lapų. Aš šiandien čia turiu sultenių. Tai irgi kriaušę galite pakepinti, arba, pavyzdžiui, obuolį orkaitėje galite iškepti, jį susmulkinti, tada įdėti pomidorų, džiovintų pomidorų ir viską paskaninti grikiais. Dar vienas iš variantų, tai yra mango vaisius. Aišku, žinote, kad aš kur tik tai įmanoma jį visą laiką dedu. Tada yra sūris, gali būti būtent su baltų pelėsiu, brit tipo sūris ir džiovinti bananai. Reikia įdėti į grikius sviesto išvirus, galima įdėti prieš virimo pabaigą jau bananus, kad jie taptų minkštesni, ir tada supjaustykite mango vaisių ir paskaninkite viską pjaustytų, laužytų bri sūrių. Dar vienas receptas, tai yra irgi mano pamėgtas, tai yra konservuoti, marinuoti pipirai. Jie irgi duoda labai daug skonio. Tai tiesiog konservuotus pipirus, kalendros ir kietojo sūrio. Tai tiesiog supjaustykite smulkiai marinuotą papriką, jinai gali būti griliuota, gali būti ne. Supjaustykite kalendrą, viską įdėkite į grikius ir užbarstykite, užtarkuokite parmezano tipo sūriu. Ir aišku, klasika tai yra kiaušinis, galite jį naudoti marškinėliuose, galite tiesiog dėti kaip kiaušinienę ant grikių ir paskaninti įvairiausiom žolėm, kokias tik tai mėgstate. Tai nepamirškit, kad grikiai yra tikrai labai skani kruopa ir iš jos galima išvirti ne tik skanių košių, bet ir įdomių pusryčiam patiekalų.